Norite turėti ypatingą augalą savo želdynuose, rekomenduoju pagalvoti apie rododendrus. Jie išsiskiria savo žydėjimu ir tuo, kad jis yra visžalis, nes būtent visžaliai augalai sudaro struktūrą mūsų želdynuose. Rododendrai būna visžaliai, bet žinoma būna ir tie, kurie numeta lapus. Tai dažniausiai mes juos vadiname azalijom. Tai vat štai yra čia. Bet azalijos niekuom nenusileidžia savo žydėjimu visžaliams augalams. Azalijos, kaip pražysta, dažniausiai būna krūva žiedų ir nei vieno lapuko, vėliau atsiranda po truputį ir lapai. Tarp rododendrų rūšių mes galime rasti ir visai smulkę lapius, miniatiūrinius rododendriukus, taip pat vadiname dar azalijomis. Ir netgi radau štai tokią naujieną, būtent moki veži, tai vat naujiena yra tuom, kad rododendras turi kitą pusę, lapuko būna raudonos spalvos. Na, tikrai atrodo įspūdingai, tikiu dar kai pražydės, tai atrodys wow. Gerai, pakalbėkime apie rododendrų sodinimo vietą. Kaip taisyklingai parinkti tą vietą, kad mūsų rododendrai jaustųsi labai gerai, nestresuotų, nenukeptų nuo saulės ir džiugintų savo žiedais ir, žinoma, ir lapais. Rododendras mėgsta pusiau pavėsį, vadinasi, jam ypatingai tinka, jeigu būtų tik tais rytinė saulė arba vakarinė saulė arba rytinė ir vakarinė. Būtent pasaugoti jį reikėtų rododendrą nuo pietinės saulės. Dėl ko? Dėl to, kad dažniausiai jie nudega ir nudega dažniausiai pavasarį, tada, kada šaknis arba žemė dar būna išalusi, pašalas dar būna neišėjęs, o jau būna ganėtinai aktyvi saulė vasario mėnesį ir kadangi tai yra visžalis augalas, jis pradeda garinti drėgmę per lapus, bet šaknis yra neaktyvios ir tada nudega. Tokiais atvejais dažniausiai rekomenduojama vis dėlto parinkti arba tinkamą vietą, arba jeigu jau taip ir yra, kad jūs pasodinta rododendrą tokioj vietoj, kur tarkim vis dėlto yra daugiau pietinės saulės, tai galima tiesiog pridengti. Galima sodinti rododendrus į pomedžius kitų augalų, na tarkim, ypatingai netgi tinka prie pušų, nes vyksta, na tokia, kaip sakau, irgi labai gera draugystė, nes pušis kai meta spyglius, spygliai rūgština dirvožemį, o rododendrams būtent yra ir reikalingas rūgštus dirvožemis. Taip, tiek azalijoms, tiek rododendrams būtina rūgšti terpė, kad jie gerai jaustųsi, kad jie galėtų tinkamai maitintis ir džiuginti jūs savo buvimu jūsų sode. Rododendrai neturi plačios šaknų sistemos, jų šaknis yra paviršutinės smulkios, todėl yra labai svarbu pasodinus mulčiuoti. Sodinimui reikėtų daryti duobę, ne tiek gilę, kiek labiau, sakyčiau, plačią. Tai visada rekomenduoju daryti apie 60 cm pločio ir 40 cm gylio, jeigu mes kalbant būtent apie tokio dydžio rododendro sodinimą. Jeigu jūs pasirinksite sodinti jau iš karto didelį augalą, tai atitinkamai reikėtų ir daryti duobę, tai bent po 10-20 cm į plotį, padidinti kaip vazono, tarkim, ne, jeigu mes turime vazoną štai tokį, tai tarkim automatiškai mes darome duobę, na, beveik dvigubai, sakyčiau, didesnę, ne. Į gylį taip pat reikėtų išjudinti ir taip pat reikėtų rūgščios durpės įdėti. Bet rūgščią durpę rekomenduoju pamaišyti šiek tiek su smėliuko tik tai tam, kad jinai geriau įgertų, arba žinoma naudoti iš karto paruoštus mišinius, kurie yra tinkami būtent šilauogiams ir rododendrams sodinti. Sodinti rododendrą reikėtų taip, kad jo neįgilinti. Kaip ir minėjau, šaknų sistema yra labai tokia iš plonų šaknelių ir labai tanki ir jinai yra paviršutinė. Jeigu rododendrai užmirksta, tai iš karto žūsta šaknelės. Ir lygiai tas pats ir atvirkščiai, jeigu rododendras būna nemulčiuotas, tai labai greitai durpė išgarina vandenį ir miršta paviršutinės šaknelės. Ir galite iš karto pamatyti skirtumą, rododendras pradeda sirgti, jo lapai pasidaro geltoni ir na ir mes turime labiau, sakyčiau, ligonį nei grožį, ne, pas save kieme. Tai va, tai rododendras turi, kaip ir visi kiti augalai, šaknų kaklelį. Tai yra va štai čia.
ir reikėtų to šaknies kaklelio neįgilinti, sodinti geriau netgi aukščiau. Jeigu jūsų dirvožemis yra molis, tai tikrai rekomenduočiau netgi sodinti rododendrus į kalvelę, tam, kad jisai jaustųsi gerai ir neužmirktų. Ypatingai pavasarį, kai būna labai šlapia ir drėgna. Rododendrų priežiūra. Iš tiesų tai yra tas augalas, kurį aš turiu ir azalijas, ir rododendras turiu pas save namie ir aš dažniausiai, žinokit, prisimenu apie juos pavasarį, žiemą, nes visada džiugina mano akį ta žalia masė priešais mano langus. Ir žinoma, pavasarį, tada, kada jie pradeda žydėti, tai priežiūra yra minimali, jeigu sąmoningai jūs pasodinsite jį. Tai kaip ir minėjau, rūgšti terpė yra reikalinga ir mulčiavimas. Tai yra pats svarbiausias dalykas. Mulčiuoti rekomenduočiau tai pušų žievės mulčų, nes jisai rūgština. Tik tiek, kad tas rūgštingumas, kad būtų tinkamas ir jis atliktų tinkamai savo funkciją, tikrai reikia mulčiuoti bent 5-7 cm storio mulčas, kad atsirastų 5-7 cm storio. Kitu atveju, jeigu jūs pabersite tik 1 cm, tai čia yra tik dėl grožio. Ką ir darom, tarkim, mulčiuojant kitus augalus, jeigu kažką kitą sodina, tai nebijokit, pušų žievės mulčas tikrai neužrūkštins jūsų dirvožemio, bet kokiam kitam vaismedžiui, jeigu berėt 1 cm. Sekanti priežiūra, ką reikėtų daryti, tai būtinai pavasaris, jeigu būna sausas, tai laistyti. Ir ypatingai, jeigu jūs matote, kad jūsų augalai, jeigu jūsų rododendrai pavasarį pradės leipti ir leisti lapukus žemyn, jums reikia pradėti jį laistyti per lapus, tam, kad jisai galėtų atgauti balansą drėgmės. Kitas dalykas, laistymo reikia nepamiršti ir vasaros metu, nes po žydėjimo rododendrai pradeda po truputį sukraudinėti naujus žiedinius pumpurus ant šakų ir jeigu pritrūksta jiems tada būtent jūsų priežiūros ir laistymo, tai žinoma tada ir nukentės visas žydėjimas sekančiais metais. Nužydėjus rododendrams reikėtų visus nužydėjusius žiedynus nuskinti tam, kad jisai neatiduotų visos savo energijos brandinant sėklas, o geriau ruoštųsi kitam sezonui, kitam žydėjimui. Tręšimas. Vienas tikriausiai iš tų svarbiausių dalykų, jeigu mes norime turėti gražius augalus, mums reikia tinkamai prižiūrėti ir tręšti juos. Tai labai yra toksai svarbus momentas, kad reikia suvokti, kad trąšas augalas nepasisavins, jeigu jam bus netinkama terpė, tai yra netinkamas pH. Rododendrai mėgsta, kad pH būtų 4,5–6. Jeigu jūsų pH jau bus ties 6, yra didesnė tikimybė, kad jisai, jeigu ir tręšite jį, jis nepasisavins trąšų. Todėl rekomenduočiau visada pirmiausia pasimatuoti dirvožemio pH. Jeigu reikia atlikti dirvožemio rūgštinimą, tą galima padaryti, yra tam tikras specialios priemonės tiesiog palaistyti. Galime amonio sulfatų parūgštinti, galime sieros milteliais parūgštinti. Jeigu naudojate amonio sulfatą, tai užtenka 20–30 gramų į kvadratinį metrą. Jeigu naudosite sieros miltelius, tai 100 gramų į kvadratinį metrą. Ir pirmiausia reikia mums rūgštinti dirvožemį, pralaukti bent 2 savaitės ir tik tai tada tręšti, nes tada prasidės visa reakcija, dirvožemio rūgštingumas nukris iki mums tinkamo ir tada rododendras pasijus esantis savo terpėje ir pradės maitintis tomis trąšomis, kurias duosite. Rododendrams tikrai nereikia daug azoto, pavasarį mes galime duoti jam šiek tiek azoto, bet pagrindinės vis dėlto, sakyčiau, komponentai turėtų būti kalis ir fosforas ir vasarą, sakyčiau, rododendrams po žydėjimo jau iš vis nereikia azoto, reikėtų Liepos, netgi rugpjūčio mėnesį galime tik tais kalio ir fosforo trąšas duoti tam, kad augalo nauji ūgliai spėtų sumedėti ir jisai spėtų pasiruošti žiemojimo sezonui. O ką daryti su genėjimu? Rododendrai nereikalauja beveik jokio genėjimo, išskyrus tai, kad reikia nuskinti nužydėjusius žiedynus.
Nebent yra kažkokios šakutės, kurios labiau nulinkusios link žemės ir jūs erzina ne tokią formą, tai žinoma galima išgenėti. Bet iš esmės tai augalas, kuris pats labai gražiai formuojasi. Jau kelinta žiema yra tikrai labai šilta ir rododendrus dengti tikrai nereikia. Didžioji dalis, tas, kas yra iš rododendrų mūsų rinkoje, tai galiu pasakyti, kad visos šitos veislios yra labai atsparios ir tikrai tinka pas mumis ir jos gali atlaikyti šalčius iki -26 ar netgi -28. Na, jau senai tokie šalčiai ir bebuvo pas mumis, tad drąsiai galime sodinti ir nepergyventi, kad jie iššals. Svarbu padaryti jiems apsaugą nuo žiemos vėjų, nes būtent šiauriniai vėjai gali išgairinti rododendrą, ypač jeigu yra šaltesnė žiema, ne, ir tarkim neturime sniego. Tai šiuo atveju galima dengti, bet nebūtina. Šiaip aš tai nedengiu. Aš tiesą sakau, tikrai nedengiu ir galvoju, kad neturėtų būti tokių augalų pas manęs sklype, kurias reikėtų dangstyti, nes bent jau aš tai neturiu laiko, o jūs, manau, taip pat norite visi sutaupyti laiką saus, kažkokiems pomėgiams, šeimai ir labiau džiaugtis sodu ir savo želdynais, negu kad bėgioti aplink kiekvieną augaliuką ir jį dangstyti ir jo rūpintis. Tai rododendras yra vis dėlto vienas iš tų augalų, apie kurį nereikia tikrai šokinėti ir jį kaip kūdikėlį bandyti išglostyti. Na ir dažniausiai klausimas užduoda, o kokios problemos būna su rododendrais. Tai galiu pasakyti jums taip, kad su rododendrais labai retai, kada būna problemų. Bet jeigu jūsų augalas auga netinkamoje terpėje, tai tikrai pradės geltonuoti lapai. Ne? Tai prasideda chlorozė augalui, nes jisai negali tinkamai maitintis ir pasisavinti trąšų. Apie tai jau kalbėjau. Kenkėjai, taip, jie gali būti ypatingai, reikia stebėti vasarą, ar nėra nugriaužtų lapelių ir tada naudoti atitinkamas priemonės. Ligos dažniausiai pas rododendrus, kaip ir pas visus kitus augalus, prasideda tada, kada imuninė sistema nukrenta. Jeigu mes augalui duosime viso to, ko reikia, tai yra maitinimo, laistymo ir šviesos tiek, kiek jiems reikia, jie tikrai jūs džiugins savo žiedais ir gražiais lapais.